BetSafe. Pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangūs bičiuliai. Berlyne jau 2 nakties, pas jūs yra 3 nakties, bet mes esam profesionalūs darbuotojai ir rašinėjom laidą po paskutinę Lietuvos rinktinės pasirodymą Europos čempionate. 8-0 pralaimėta po pratesimo ispanams ir dar vienas Europos ar šiaip didysis krepšinio čempionatas pasibaigęs nesėkmė. Peržvelkim metraščius, pakelkim popierius, kaip rytis sako. 2017 metais 8-0 pralaimėta kam? Graikam. 19 metais antras etapas, baigtas pasirodymas po Rudy Gobero smūgio į lanką, nors galbūt ir tai prancūzai buvo ten stipresni. 21 metais nepraėjom olimpinės atrankos. Pirmą kartą nepriklausomus Lietuvos istoriją. Nepatekom, dėkui už papildymą, į olimpinės žaidynės. Ir 22 metais vėl 8-0, šį kartą ispanai, nors ir išgyvena kartų kaitą, bet Skariolo šachmatų partija ko gero laimėjo ir kas sieja šitas 4 turnyrus, kad Rytis Vyšniauskas komentavo. Ar prisimsi atsakomybę? 2017 metais stojau prie vairo ir rezultatai su manim yra tokie ir turbūt galima sakyti, niekarto neteko komentuoti Lietuvos rinktinės pergalės prieš kažką iš tikrai elitinių Europos komandų. Kuria pergalė labiausiai didžiuojas sukomentavęs Lietuvos rinktinės? Tai prieš vokiečius grupėje 17-ais gal kažkas arčiausiai to buvo, nes ten bent vis tiek ten su visais šrioderiais buvo visai rimta komanda, kuri paskui prancūzus nugalėjo, bet turbūt kažkiek nešu atsakomybės už visą šitą. Manau, kad tautiečiai bus pikti rytoj. Taip, tautiečiai pikti, aš gavau jau labai stiprių žinučių Instagram'e ir Messenger'e. Ko nepatenkinti? Vienas rašė, kad tai tu čia dabar jau visų galų ekspertas, gal ir UFC norėjai komentuoti. Norėtum, kad nemėgsta to kovinės sporto. Nemėgsta aš kovinės sporto. Už gerus pinigus. Imponuoja. Nu, geri pinigai. Nu. Pasidomėtum? Gerus pinigus daug ką galima gyvenime padaryti, bet... Aš šiaip rašydama šitą tekstą paminėjau pirmam sakinį Švilpiko dieną. Esi matęs filmą su Bylu Murėjum? Esu. Kur viskas kartojas kasdien tas pats per tą patį. Žaidėm 4 kartus šitam turnyre prieš 100 varžovus, 4 kartus galėjom laimėti ir turėjom pranašumą artėjant rungtynių pabaigai, 4 pralaimėjimai iš eilės. Ir Mariau, kaip manai, kas sieja šitas 4 nesėkmes? Sieja mūsų netokio lygio kaip varžovų perimetro linija, turbūt sutiksim, kad kiekvienas iš tų 4 varžovų turėjo bent vieno kartais ir daugiau negu vieną geresnį žaidėją perimetro linijai, kuris iš esmės tuo lemiamu metu ir darydavo žaidimą ir darydavo pergalės. Tai faktas, kad kažkiek galima ir sėkmiai suvers šitą visą, ypač žvelgiant į pasines 2 rungtynės prieš vokiečius, prieš ispanus, abiejos buvo su pratesimais, su vokiečiais net su 2 pratesimais, tai ten kiekvienas kitai pasisukęs momentas galėjo pakeistas rungtynės, bet iš esmės, jeigu žiūrint tas tendencijas, tai akivaizdu, kad matom šiandien Lorenzo Braunas tada, kai reikėjo, pratesime 11 taškų, jeigu gerai suskaičiavau, 4. kelnį irgi darė žaidimą, nu, tai čia ir buvo didysis skirtumas nuo mūsų komandos, kurioje tokio gal lyderio ir to žaidėjo, kuris galėtų prisimti tą visą naštą 4. kelnį pabaigoje trūkst. Ponaitė, ar manote, kad Skariola laimėjo šachmatų partiją, matėm daug skirtingų gynybos sistemų, jisai pagrindinis pergalės kalvis? Ar išskirtum vis dėlto Lorenzo Brauno individualų meistriškumų? Sergio Skariolo ir Lorenzo Dantes Brown buvo lemiami faktoriai tikrai, bet... Kaip jis apžaidė tavo nuomonę, Maksytė? Manau, kad gynybos sistemomis, kurios kaitaliojasi nuolatos ir buvo tiek skirtingų variantų, box and one'as, Boksanvonas yra kizoninė gynyboje, 4, o vienas asmeniškai. Tai buvo prieš Sabonį tas daryta ir prieš Marių Grigonį. Ir dar papildysiu prieš Igną Brazdeikį, pasak Maksvyčio, aš pats nepastebėjau, bet sakė, įsivažiavo Maksvytis irgi šitą turbūt, kad tai dabar. Didžią dalį buvo prieš Marių Grigonį, iš esmės, ypač antroje rungtynių pusėje. Tai... Tik pradžioje prieš Sabą buvo su Vili ir Nangomis. Šiaip tada... tai prieš aukštaugį, tai gal retai naudojama yra ta gynybos sistema. Čia retai labai specifinis variantas ir tai atrodo truputį kitaip, nei kad prieš Luką Dončičių tą mesį ten Abrinėse pasileisi, kaip olimpinėse žaidynėse darė, arba prie Grigonio paleisi ten Alberto. Jeigu jūs įtepti, kiek vat NBA tekdavo
pastebėti, tai dažniausiai ta box and one gynyba yra naudojama prie žaidėjo, kuris labai daug juda. Tai, va, pavyzdžiui, Stefanas Kari turbūt yra geriausias to pavyzdys, nes jis labai juda per aikštelę ir jam reikia tokio žaidėjo, kuris būtų prilipęs. Tai nežinau. Dėl Avedovo ar tų pačių raptorių, kurie realiai išpopuliarino šitą gynybos sistemą, tai buvo Fredas Vamlytas, kuris prilipęs bėgiodavo paskui. Tai, tai va, šituo atveju, tai va, Lietuvos rinktinės atveju, kad prieš Sabonį buvo statoma šita gynyba, tai gan keista ir nu, net, sakyčiau, toks inovatoriškas gal sprendimas, kur aš nelabai esu matęs NBA lygiu. Tik vienas sprendimas, tada mišri gynybos sistema, kai tu pradedi gintis aikštę, bet finaliniai atako stadijai persirikiuoji į asmeninę. Tada ir asmeninė gynyba, ir susvičinimas, kai jau to reikalavo situacija, ir trenerio pajautimas, su kuriais žaidėjais šiandien aš einu iki galo, tarkim, mūsų mano garubos ištraukta korta, mes žinom, Vili Arnagomesas jų pagrindinis centras, jo skaičiai yra geri rungtynėse, bet mūsų manas garuba tokių ypatingai svarbių antrų šansų prigeneravo, kai baigėsi Rudy Fernandes su tritaškiais. Ir gynyboje puikiai jis atrodė. Nors šitą čempionatą jis iki to labai prastai žaidė. Bet šitose rungtynėse buvo ištrauktas Kozeris, tada Alberto Diasas. Krepšininkas, kurio neturėjo būti dvyliktuke, nes ta vieta buvo Sergio Jului. Agresyvus gynėjas, gerai spaudžia. Gerai spaudžia, yra tapęs visiškai netikėtai, kada jis Eurocupo finalo MVP. Malagos Unikachai. Ir jisai pataikė metimų irgi, ne tik, kad gynėsi, bet ir pataikė metimų. Ir kaip antras žaidėjas, o paskui ir žaidėjas dėl gynybos šalia Lorenzo Brauno puikiai funkcionavo. Tikrai Sergio Scariolo masterclass, pavadinčiau šitas rungtynės, dar vienas įrodymas, kiek elitinis treneris gali daug lemti, net kai tu kalbi, kad ispanai gal dabar nėra tokia mega talentinga komanda, bet yra elitinis treneris ir elitinis įžaidėjas. Tai vėlgi, ta mintis dabar jau turbūt per visur eina, bet realybė tokia, mums reikia gerokai anksčiau užsidaryti rungtynės ir į paskutinės minutės eiti su plus 10, o ne plus 5, nes kai reikės spręst ir sprendėjas pas varžovus yra Lorenzo, o pas mus arba debiutantas Rokas Jokubaitis, arba Grigonius, arba Lekavičius, tada mes turim pripažinti, kad varžovai yra kitam lygyje, o per didelius žmonės nu, nesisprendžia lemiamos rungtynių minutės. Toks yra šiuolaikinis krepšinis. Nebent didelis žmogus yra Nikola Jokičius. Nu, nebent, bet ten jau nėra didelis tiesiog žmogus, ten jau yra žmogus orkestras. Centro kūne. Taip, žmogus orkestras. Arba būtų Sabonis, jeigu nebūtų šalia gal Jono Valančiūno, nes jeigu vėl mes galim pakalbėti, kiek Jonas Valančiūnas šį kartą buvo inkaras šituose rungtynėse. Viskas prasidėjo nuo greitų pražangų, o tada jis visiškai išsiemė ir jau nežinau, kaip pasakyti, psichologiškai iš tų rungtynių, kiek įeidavo, tai tiek degdavo. Pratesimas jau buvo absoliuti katastrofa, drop gynyba, kur slenkasi aukšta ūgis 2 prieš 2 link krepšio ir kūkino, kaip nori Braunas. Ir, bet šiaip jau reguliaraus maršo laikui ėjo į minusai. Net kažkiek nustebino tas sprendimas į pratesime pamatyti Valančiūną, aš galvojau, ten bus tokia, kai būna, kai iš kartais išleidžia vienai atakai ir paskui vėl gražina Sabonį, bet tiksliai nepasakysiu, man atrodo, gal tik trečią pratesimo minutę, kai buvo minus 7 grįžo Sabonis į aikštę, kas buvo gal šiek tiek ir užlaikyta. O kalbant apie rungtynių laiką, tai taip, antiek Valančiūnas buvo išsimušęs ir kažkiek vėl susilinksėjimus. Antiek Valančiūnas buvo išsimušęs, kad netgi pirmą kartą šitam čempionate pamatėme pirmo arba trečio kėlinio starto penketą be Valančiūno, kai vis tiek, tarsime, komandos kapitonas, vienas vyriausių komandos žaidėjų, turbūt didžiausia pavardė, gal galima taip sakyti, ir jisai nepraeda rungtynių trečiam kėlinytai, tai čia ir Maksvyčio turbūt buvo šiek toks drąsesnis ir toks rimtesnis ėjimas, kuris gal ir sveikintinas, nes trečiam kėlinį iš esmės gerai to, bent jau tuo metu ėjęs žaidimas. Tai sutiktavo tai, kad Kuzė labai puikiai uždarė antrą kėlinį. Prieš aikštės gynybą reikėjo metikų, Kuzminskas gerai pataikė. Būtų nepataikęs, galbūt tai toliau per taip, savo stiprybės. Klausimas gal ir būtų, bet man labai nepatiko pratesimo pradžia. Mes išsigelbėjom, įsitraukėm pratesimą ir mes atidavinėjom Lorenzo Brownui taškus, nes ginamės dropų ir dar Brazdeikis nuo jo prasileidžia į kirtimą 2+1. Tu iškentėjai nagais išsilupai tą pratesimą ir tu pratesimo pradžioj tiesiog kilimo patys įvaržuojom pergalės link, tai man labai tas nepatiko ir man rodos ir eterį jau pirmo minutėm sakiau, kad matau tik vieną variantą, turim grįžti prie Sabonio su Vyčiu, bet mes jau tą darom, kai turim minusą, kaip tu sakai. Minus 4 buvo dabar pažiūrėjau. Tai nežinau, nu, gintis pratesime su dideliu žmogum, kuris dropina, tai ne variantas. Tu turi priimti jų grįžtingus sprendimus iki galo.
žaisiu to penketu, kuris mažiausiai trūkumų turės gynyboj ir geriausiai funkcionuos polime. Taip, kai kurie kiti dalykai jau nebuvo Maksvyčio kontrolėje, kad Grigonis traumą gavo, kad Brasdeikis penktą pražangą gavo. Taip, faktas, tu jau priėjai iki to ir tau reikėjo leisti Lekavičių prie Jokubaičių ir Giedraitį taip pat jau išsikvies nuo suolo galo, bet apsisprendimai dėl to, kaip mes dengiam pick and roll, tai krenta ant trenerio. Dėl Jono Valančiūno dar įdomu tai, kad jis čia žaidė 24 minutės, bet į krepšį išmetė 4 metimus. 22 minutės išmetė 4 metimus. Ar varžovų gynyba diktavo tokią situaciją, kad ar mes tiesiog jo nesuradom būdos aikštelį gabalėms surasti? Nu, jis nusijėmė su pražangom. Pirmas dalykas yra 45 minučių rungtynės, kuriuose mūsų centras sužaidė mažiau nei pusę grįno žaidimo laiko. Ir specifinės gynybos sistemos buvo orientuotos į tai, kad mažint Sabonio ir Valančiūno prisilietimus prie kamuolio ir eiti tuo keliu, kad jeigu Lietuva mus nugalės, tai tegul nugali savo perimetro žaidėjus, kuriuos jie aišku išsiskautino ir žinojo, kas yra labiau pavojingi, kas yra mažiau pavojingi. Čia buvo jų kelias. Mes prieš tai, mano akim, neradom pakankamai gerų variantų, nors iš skaičių pusės gal polimų ir nebuvo blogos rungtynės, nes pataikymo procentas tritaškių ok, tačiau klaidų skaičius. Klaidos. Taškai, varžovų taškai iš mūsų klaidų. Čia vienas iš jų pranašumų, kaip ir dar antri šansai polime atkovoti kamuoliai. Tai, nu, va, tokias aktualijos. Šiaip tai minus 10 plus minus rodiklis prie Valančiūno, man atrodo, ten neatspinti realaus vaizdo, nes prie jau buvo tikrai labai blogai. Ir jis įžengė aikštę ketvirtą kelnią vidurį, kai jau tas dar plus 7 buvo, kai Arnas dar penktą pražangą pasigavo. Ir tada irgi buvo ėjimas į apačią, ir pratesimas buvo į apačią, ir pati pradžia atrodo buvo prie. Lūžis bus į kitą pusę kaip tik. Rudy Fernandesą gal reikia apdainuoti dar šiek tiek. Pataisysi kolegą Rodolfo Fernandesą. Rodolfo kapitonas. Šiame čempionate man atradimas buvo, kad jį taip į protokolą rašo. Didesnis užtarpėjų? Nuo gimimo liudijimo matyti man jau tą visiškai originalą. Nu, ta prasme, tai dar vienas įrodymas ten, nu, yra veteranas. Žaidėjo saulė leidžiasi po truputį, bet jis randa savį motivaciją žaisti rinktynėje. Tai yra didelių rungtynių žaidėjai, kur jie rodo savo mentalitetą. Taip, visi žino, kad dabar Rudy nebe tas, kur ten verždavosi ir per Dwightą Howardą dėdavo olimpinių finaluose. Buvo taip, nebepamenu, dėjo per Dwightą? Taip, 2-8 Pekinė ten, reiktų savo vieną. Tai Alejupas buvo dar labai geras. Ten Rubio jam mesdavo tos kamuolius. 7-metis Rubio. Tai visi žino, kad tai nebe tas, bet tas jo mentalitetas. Tai yra didelių rungtynių žaidėjas, kuris gyvena dėl tokių rungtynių ir jisai ramių veidų, kol komanda atakuoja iš 3-taškų zonos 21% tikslumų, yra tas, kuris pataiko. Ir pataiko, kai labiausiai reikia ir parodo tos savo kiaušinius. Ir šiaip man būtų kas pasakė prieš mašą, kad ispanai ten po 3 kelnių turės 21% tritaškių taiklumą. Aš sakyčiau, ai, tai Lietuva reiškia turės plus 18. Mes plus 5 turėjom prie ispanų katastrofiško pataikymo. O Rudy Fernandesas buvo tas žaidėjas, kuris baudė ir susimetė, kai jo komandai reikėjo. Tai ir Sergio Skariolo po rungtynių labai gražiai atsiliepė apie Rudy, buvo paklaustas per spaudos konferenciją, tai ir minėjo, kad jo faktorius yra ne tik aikštė, bet ir už aikštės ribų, kad jis dabar iš esmės yra vienintelis likęs iš tos tikrosios ispanų kartos ir jis dabar net pats savo prisėmė tokią kaip atsakomybę, kad jis yra tarpininkas tarp tos senosios ispanų rinktinės ir naujosios ispanų rinktinės ir jisai ir už aikštės ribų daro labai daug dalykų ir aš įsivaizduoju, kad tokie ispanų rezultatai yra dalinai ne tik ten Sergio Skariolo ar tos sistemos, bet ir Rudy įtaka, bet ir matom, kad ir aikštėkiai reikia. Nors atrodo, dar prieš 2 dienas dar buvo klausimas, ar jis apskritai žais, o dabar jis išeina, sumeta 13 taškų, žaidžia 30 minučių, būdamas 37 metų, tai puikus. Man atrodo, antras vyriausias čempionato žaidėjas. Jis trečias, nes trečias yra du. Kur nuo Šonas Hapas. Šonas Hapas. Kas yra Šonas Hapas? Gui Pnini, tada Rudis, o ketvirtas yra, ką tu sakai? Kurno Kūno yra ketvirtas, man atrodo. O prieš Rudį, kas buvo toks antras? Gui Pnini, Šonas Hapas ir trečias. Tai iš dabar išlikusiu, tai jau antras. Šiaip paminėjai Roko, kad mes turim 21 metų žaidėją, turi Lorenzo Brauną, šiaip Jakubaitis gerai žaidė, bet tas patirties gal dar trūkumas. Tai bet galas, jis gerai žaidė. Jau Kazys išiminėjo, atskaitė moralą, ką reikia daryti, vėl leido į aikštę, buvo vėl klaida. Nu, tas pramestas tritaškis pabaigoje negali kaltinti, ten gerą metimą išsimetė, bet vadovauti pabaigoje sekėsi sunkiai, nors iki tol jis gerai žaidė. Tai taip, bet vėl, nu, toks yra krepšinis. Pabaigoje, kai lieka 2 minutės, tas krenštavimas krepšinis suprimityvėja ir diktuoja talentas.
Ir mes neturim patraukiančių žaidėjų, kurie šaltakraujiškai po driblingo lesa. Galėtų, kai Marius Grigonis būtų, bet tas irgi trys pražangos išsiemė ir dar ir varžovų gynybą, jisai buvo įsimetęs tris metimus. Bet pirmo pusė buvo gera, antroji pusė. Bet gal labiau pati pradžia, nes man atrodo šešis taškus susirinko per labai greitą laiką. Per pirmas įvartis pražangos nes labai, tai šita gera pradžia ir buvo galimai paskatino tai, kad ispanai statė tą box and one. O tada po trečio kėlinio pradžia greita pražanga gynybą ir tada palymė, kur Jakubaičiai ten užtvarą kažkokią statė. Tai va, tai ir matai, mes kalbam apie tos keturis pralaimėjimus, kad jie visi savotiškai panašus. Nors dėl šito, aišku, visiems labiausiai skauda, nes jis pabaigė turnyrą vienas dalykas. Antras dalykas, mes jautėm, kad šitie ispanai yra imami ir nugalimi, ir mes net plus 11 turėjom trečiam kelinį prieš Skarjovo per traukėlę. Bet visos bendri dalykai tai nėra sutapimai ir atsitiktinumai, kaip aš girdžiu, pozityviai gerai žaidėm, detalės nulėmė, nepasisekė. Nu ne, vienose rungtynėse pas mus pabaiga uždarinėja. Žaidėjai, apie kuriuos jau kalbėjom, pas varžovus uždarinėjo Dončičius su Dragičium. Kitose rungtynėse uždarinėjo Evanas Furnijas su Tomu Erteliu. Kitose rungtynėse uždarinėjo Denisas Šrioderis su Modo Lo ir dar su Franco Wagnerio pagalba. Ir šitose rungtynėse uždarinėjo Lorenzo Braunas, kuris nu, ketvirtam kelnį ir pratesime atrodė trim galvom aukščiau už bet kurį kitą žmogų aikštelį tuo metu. Atrodo, kad gali ir Brazdeikis tapti to uždarinėtojų, šiaip pataikė porą gerų tritaškėlių. Tas bet, pamušimas irgi buvo šiaip fantastinis. Bet tai nėra, kad jis natūraliai susikūrė savo tos užbaigimus. Tai buvo iš situacijų atlikti. Ta prasme, didžiulis respektas jam, kad įmetė tą tritaškį, kad pataisė tą metimą, kur buvo labai sunkus tipinas. Labai sunkus. O sutinkiu, kad nesportinė pražanga nužudė grajų, padėjo tašką? Nu, turbūt jau nebepaliko vilčių. Bet aš, visi kas mane žino, žino ir tai, kad aš nekenčiu, kaip yra traktuojamos nesportinės pražangos Europoje, bet čia tu kaltinis tada apeliuoja ne ant teisėjų, ant vadovėlio taisyklių, pagal kurį jie turi dirbti. Manai, kad buvo pagal taisyklių raidą. Nu, turbūt, jeigu arbitrai nueina ir peržiūrė epizodą, tai priema sprendimą. Tai taip, patys arbitrai būna, kad ir baudos neduoda čempionate. Ne, nu, taip, bet man labiau taisyklių absurdiškumas ir nelankstumas šito vietoj kliūva. Nu, turi būti kažkokios korekcijos, kad juokingai jau darosi. Mes šiandien matėm tą nesportinę ir prancūzų. Nesportinės yra pagrindinė tema, juotkalniečių, vokiečių. Iš viso ten, nu, ir tai jau, nu, tai ką tai gero duoda žaidimui? Vat, kad tu turi šitą taisyklę, vat, teisėjai turi taip traktuoti. Ką tai gera duoda krepšinį? Sakau, čia reikia atskirti, nu, kur yra, matėm Turko, Osmaną, man atrodo, pražanga prieš Kartvelą dar grupių rungtynėse, tai ten tiesiog buvo tyčinis žaidimas, net nei kamulį, bet ir toks grubus, tai ten suprantu, nes sportinė ir tiek, čia NBA galbūt jau būtų svarstama, bet tos pražangos visos, kurios matėm šiandien, jos buvo skirtingo lygio, skirtingo žaidimo į kamulio, bet iš esmės visos buvo tokios, kur nu, tiesiog yra stengiamasi prasižengti, sustabdant laiką. Tai, kas iš to, kad skiriamas nesportinės pražangas ir iš esmės nužudoma intriga. Buvo nužudyta intriga ir juotkalniečių rungtynėse, ir lietuvių ispanų rungtynėse. Nu, tik tai gal turkų prancūzų kita situacija, bet ten galiausiai irgi baigėsi. Ja, kaip neturėjo baigtis. Tai vyrukai tikriausiai prieš tas rungtynės viską pasakėm, ką galėjom pasakyti. Ir aš pamiršau užklausti jūsų. Nemanau, manau, kad... Ar rotacija nebuvo per daug didelė ispanai, mane nustebino, kad tokios svarbos mačiate. Tai 12 žaidėjų sugebėjo pagalvoti. Bet ir Maksvytis ten praktiškai, kad žinoma, kelinį vėl. Bet Maksvytis laiku gal suprato, kad čia su Echodu eit ne variantas. Nors jis iš vakarėse pasakė, kad tie keitimai palaiko intensyvumą, bet numuša žaidimo ritmą ir... Ne, bet žiūrėk, aš Maksvytis dėl rotacijos šį pateisinsiu. Žiūrėk, jis pakankamai greit suprato, kad su Echodu žais ne variantas šiandien. Ir didelė dalis jo rotacijos buvo dėl pražangų problemų. Jo, tai jis ne iš gerą gyvenimą Roko Gedraitį. Dar nuo pražangos. Roko Gedraitį, pavyzdžiui. Jeigu ne pražangos, Gedraitis nebūtų žaidęs 14 minučių, jis būtų žaidęs 7-8 minutės. Po to ir įgi pražangos. Tas pas Lukas Lekavičius irgi jis buvo leidžiamas į aikštę. Ir Grigonis 3 pasidarė. Gale tik tai dėl Grigonio ir dėl Jakubaičio problemų, ne dėl to, kad jo reikėjo aikštėje. Ja, ja. Tai gerai. Atėjo spaudos konferencija, pasikalbinimas Kazio, nenoriu aš uždanėti klausimų atsistatydimus, bet žiūriu, kad nieks jo neužduos, ko gero, tai reikia iššauti trenerį. Tikėjus, kad bus kitų kolegų, kurie... Jo, tai nieks nori pasiimti tą ir užsidėti kitų kryžių, gal net, kad Kaziukas geras, jisai gal nepapyko, bet... Bet tu suformulavai gražiai. Gražiai suformulavau, sakau, tikslas buvo federacijos ketvirtas, iškrytom aštuntfinalį, natūralus klausimas, ką mąstot apie ateitį rinktinėje, jisai sakė, nežinau, kaip Stiftė sakė, kad...
Aš tuo metu kitais dalykais užsiėmė. Jis pasakė, kad dar negaliu sakyti, ar tęsiu darbus, bet darbas, aišku, kad manęs, rezultatai manęs, aišku, kad netenkina, bet mums reikia svarstyti šitą variantą. Mhm. Kaip tenai Bagdonas rašydavo, atleisti negalima palikti, kur dar kablelį. Ar po atleisti, ar po negalima. Gal pradėkim Damarių ir mes gal kada papildysim. Čia visą laiką vertinant tokį klausimą reikia žiūrėti, ką mes dar turim. Tai mes jau praėjom per pastarosius, čia ir taip turbūt yra didžiausia rinktinės trenerių kaita per visą istoriją. Mes per pastarosius 6 metus jau turėjom 4 vyriausius trenerius. Iš esmės išbandėm beveik viską, ką galim, nes na, yra akivaizdus vienas variantas, kurio turbūt, kad negalim ir dar greitų metų negalėsim, kuris dirba Barcelonui. Tai sakau, žiūrim į variantus, kurios galim paimti ir man atrodo, kad faktas pasirodymas nebuvo geras. Daug kas kalba apie tai, kad žaidimas buvo geras. Tas Mindaugas Kuzminskas kažkiek užstojo Baksvytį, sakydamas, kad žaidėm gerai, neblogai, kas iš to aišku, bet vis tiek nereiktų imti trenerio galvos ir palikti taip, kaip yra. Tai iš dalies aš ir sutikčiau turbūt, kad... Nu, žinai, žaidėjai vis laik užstos trenerio viešuose, kad galima... Ne, aš tiesiog... Aš paklausiu irgi tą klausimą, bet čia kokie vaizdas atsakymas, kad sakys, ypač geraširdis Mindaugas. Aš galvoju, kad bus daug tekstų Šarai padėk. Manau, kad bus tokių, bet Šaras nenori dar padėti. Aš galvoju, kad utopija. Šaras šiuo metu... Mes turime su jo bendrą kolegą, kuris parodytų duris tikrai. Jis mato rezultatą. Ką mes nugalėjom? Vengrija, Bosnija ir Hercegovina. Buvo 4 rimti varžovai, visiems pralaimėti. Mes tikrai nebuvom vertėti tolyn, jeigu jis pralaimėjęs 4 kartus Europos čempionate, kad ir kiek būtum arti pergalės. Aš palikčiau, nes mano nuomonė buvo žaidimas daug geresnis negu prie Darius Maskaliūno, bet aš būčiau palikęs ir Dainio Adomaitį, kad esu darbas. Tai aš irgi būčiau prie Dainius Adomaitis pats buvo jau lygis traukti. Bent jau iki olimpinių žaidynių. Aš nematau prasmės keisti trenerį, kai jau užmetome žaidžiam olimpinėse žaidynėse, kas čia toks ateis kitas specialistas ir sustatys. Aš ten nečiau visiek nebus. Tai va, aš ką norėjau sakyti. Jeigu federacija turi konkrečią idėją ir planuoja didelius resursus mesti į užsienietį specialistą, gal ir galima eiti su šita rizika. Bet taip nebus. Todėl aš irgi pritarsiu jums, čia mes neturėsim ginčo, kad olimpiniam ciklui palikime Kazį Maksvytį. Gal nebūtinai ne olimpiniam ciklui, bet bent jau kitų metų pasaulio čempionato. Ne, tai pasaulio čempionatas yra olimpinis ciklas. Nu taip, bet olimpinės dar kitais metais. Aš tai turiu omeny, kad... Olimpinis ciklas yra nuo olimpinio iki olimpinio, tai čia Paryžius būtų pabaiga. Paskutinis, taip. Tai čia... Nu tai, žiūrėk, tai pasaulio čempionatas ir yra atranka į olimpinės žaidynės, tai jeigu jis ją įveiks, tai jis ir dalyvaus olimpinės, o jeigu neįveiks, tai tada atsisveikins su postu. Tai dabar jo artimiausias tikslas, jeigu jis lieka rinktinės trenerį, būtų tvarkingai užbaigti atranką, kur langai, mūsų situacija nebloga, bet dabar jis treniruos Eurolygos klubą. Tai reiškia, kad tuomet per langus mums reikėtų jau to kažkokio susitarimo, Kęstutis Kemzūra su Giedriumi Žibėnu veda rinktinę. Kas visai geras variantas? Nėra blogai. Turbūt tokia idėja gal ir rinkosi pakankamai solidžius asistentus, kad jie galėtų esant reikalui pavadovauti. Bet tai, aš palikčiau Kazį Maksvytį pasaulio čempionatui, kuriame mes tikrai būsime, nes atrankoje ten beliko vieną ar dvi pergalės užsitikinimui. Bet mūsų specialistai per silpnį modeliuokime hipotetinę situaciją, ateina Antanas Goga, numeta 500 štukų, susiraskite užsienietį trenerį ir ką imtume, kas čia toks yra užsienietis, kuris čia ištaisytų. Čia yra kita problema, kad... Apie kokius mes čia kaip ir futbole, dabar turbūt geriausi treneriai netreniruoja rinktinio, treniruoja klubus, nes ten gali dėk savo sistemą ir visus metus dirbti su komanda, taip ir krepšinė lygiai taip pat. Koks treneris nebent kuris norės didelių pinigų ir kuris vien tik dėl to dirba, bet tokių turbūt yra mažai, plus kitas dalykas, kad mes turbūt ir negalėsim pasiūlyti tokių didelių pinigų, kad jis atsisakytų to trenerio darbo Eurolygoje ar kažkur kitur. Tai mes turbūt vis tiek žiūrim į kažkokius antros lentynos trenerius, tikrai ne elitinius, ne Dimitris Itūdžius, nežinau, Svairopolus ir panašiai, tai mes žiūrime jau vos ne Eurocupo lygio. Svairopolas jau ilgai be darbo užsisėdė, tai gal ir yra, mačiau trynėse arenoje, beje. Ne, mačiau pirmoji eilė sėdėjo. Nu, bet pavyzdžiui, Dimitris Tudis, jis dirba Fenerbahčiai, dirba Graikijos rinktinėje. Nu, bet matai, bet jis graikas, tai jo, gal tai vis tiek veikia. Nu, plus tu Dimitri Tudžiu atėjęs, ką tu pasakai, tai yra tavo šansas patrenuoti geriausią pasaulio krepšininką. Janį Antetokounmpo. Jeigu mes turėtume Luką Dončičių, gal irgi Šaras, sakė, gal variantas. Nusimtų nuo tos kažką tai kalbė. Bet jeigu mes turėtume Luką Dončičių, mums ir Šaro turbūt nereikėtų. Tai galbūt Sekuličių tiesiog paimtų. Prašau, net pasitijau. Jo, bet čia mes labai hipotetinį scenarijų svarstom. Realybė yra ta, kad lietuvis treneris ir
Kazys Maksvytis, manau, turi gal dar vieną šansą, nes jeigu mes atsisveikinam su Kaziu ir einam į nežinomybę, mes jau buvom toj situacijoje. Tai būtent. Ir neteisinga būtų sakyti, kad Kazys buvo silpnoji vieta, kur man buvo pernai tokia mintis, kad dar. Prieš to stalo niekas taip ir nesako. Kad treneris Darius galbūt yra silpnoji vieta, nes tikrai nesiklyjavo nei atranką, nei olimpinę, nei Europos čempionato atranką, nei olimpinę atranką. Dabar tai nežinau, čia galim kelią klausimą vėl dėl jo. Gali būti geriau. Tikrai gali. Dėl žaidėjo ten kažkokio trūkumo aukščiausią lygį, nes dar ateina Rokas į tą. Tai, žinai, jeigu tirštinam taip spalvas, tai mes dabar kalbam detalės, pralaimėjom ten vienas kitas rungtynės, žaidimo bendras vaizdas gal ir nebuvo blogas, bet yra pralaimėjimai, tai mes galim dar atsukti laiko pradėt gal, kad prie to paties Dariaus Maskoliūno mes į šitą Europos čempionatą patekom tik dėl to, kad Mantas Kalnietis blokavo Adamą Darboją. Ir ačiū Dievui, kad Martynas Pocius ten buvo, nes ir nebūtume patekę greičiausiai. Čia toks tavo juodas humoras. Ilgi pirštai. Tai va, tai ta prasme, mes per vieną bloką labai vidutinių gabumų Danijos krepšinkui apskritai žaidėm šitame Europos vyrų krepšinio čempionate. O paskui mes per tokius irgi nago juodimus susirinkom 4 pralaimėjimus. Va toks yra sportas. Dar hipotetinių reikia iš manęs ar užtenka? Jie turi. Tai trauk viską jau, kad paskutinė laida jau viską trauk. Į datą tik nežiūrėk šiandienos jau dabar. Tai... Trauk viską. Jeigu turėtume tą geriausią El Patroną už vairą Jasikevičių, tai būtų game changeris kokybės žaidimo prasme. Aš manau, kad Šarūnas Jasikevičius greičiausiai būtų užmušęs bent vieną FIBOS teisėją. Jeigu kolė taip pratrūko. Ta, kur kolė pagavo, tai būtų... Jeigu kolė taip gavo, tai Šaras būtų trinęs, tikriausiai. Kitas dalykas, aišku, jeigu Šaras, tai yra Šaras nu, per langus, jisai nevadovaus tam cirkui, kuris vyksta languose. Tikriausiai jis būtų labai išnaudojęs tos aukštaugus vien kišęs kamuolį būtos aikštelę. Ne, nu, jisai sužduoti. Tikrai užsimtų labai stipriai gynybos sistemomis ir sprendimais būtų, mūsų didžiųjų esminių problemų, kur mes galim džiaugtis polimu, kad kažkas veikia, bet pagal praleistų taškų vidurkį, mes turbūt reikėjomės kažkur prie Bulgarų šitam čempionate. Tai... Jo, viena, buvo 7 nuo galo, gal aš tai, šitą. Tai va, tai manau, kad tai varžovimo. Ir aišku, sudėtingom sistemom diegti rinktinių krepšinio tu laiko kaip ir neturi. Supaprastinasi sistema turėtų būti. Taip, bet kai yra... Legendinė Žalgirio sistema. Pats kaip krepšininkas praėjęs tas rinktinių vasaras žino procedūras, procesus, galbūt turėtų idėjų, bet nėra jokių garantijų, kad Šaras rinktinių krepšinėje būtų sėkmės garantas, nes čia, kai tu išeini ir viskas stovi ant vienų rungtynių, nu tai Šaras kol kas su Barsos Mirotičiais irgi tų vat vienų rungtynių, ant kurių stovi jo sezonas, nelaimė. Taip. Tai yra Eurolygos pusfinalis finalų. Okei. Okay. Tai gal pabaigai, kaip čia gali... Tai mes visi priplojam, kad Kazys tęsė darbus, iš mūsų gavo jau palaiminimą ir viskas yra trokoje. Mes pakeikštėm, belieka tik tai telegramą Vidu Gedvilui. Vidas Gedvilas, įdomu, kokia dabar situacija pas Vidą Gedvilą. Vidas Gedvilas. Vegetuoji momentu. Labai atsiprašau. Labai atsiprašau. Kiek gali rinktinė keistis? Mes dabar rinktinės nematysim iki lapkričio, atvyksta prancūzai su teritarpėjum pažaisti. Čia gal nėra taip svarbu, bet po metų svarbus turnyras pasaulio čempionatas. Teritarpėjus atvykimas labai svarbus. Na, šiaip gali būti. Gal tas, dar atras kažką savo minės mediją. Pasivažinės. Žinai, kas galėtų pasitikti tarpėjų oro uoste, koks tai žurnalistas? Nu. Ale, les, blues. Ale, les, blues. Nerius, blues. Kalbam apie Nerių, blues, šią lanką. Šiandien jį supažindinu šitą skandalį. Ale, patiko. Sakai, jeigu Lietuva susitiks su Prancūzija Europos čempionato finale, reikės tau su šitą prisistatyti mig zoną, jūs sakė, padarysim. Bet nepriėm. Neilgai. Kiek keisis rinktinė, aš manau, kad labai mažai. Nėra kam retairinti. Mes turim jauną komandą, nėra kam retairinti, nebent Kuzminskas sugalvotų, kad galbūt, bet kodėl ne. Bet dar yra šansas paskutinėse olimpinėse žaidynėse karjerą sužaisti. Gali grįžti Ulanovas, Gudaitis ir koks, nu, bet į ketvirtą poziciją daug žaidėjų yra, nebūtinai Benčius, Orelis, tas pats. Jo, bet čia yra kosmetiniai realiai pasikeitimai. Branduolys yra tas pats ir tiesiog tikėjimas, kad įgi Eurolygoje po sezono dar labiau supras europietišką krepšinį, bus dar geresnis, kad Grigonį bus ok, viskas gerai Panathinaikose. Jakubaitis dar žengs žingsnį kažkur į priekį. Su Valančiūnu ir Savoniu viskas aišku, svarbu, kad jie atvažiuotų tiesiog ir būtų rinktinėje. Jonas niekada nepraleidžia tų vasarų, manau, kad Domantas irgi visada nori atstovauti Lietuvą. O jeigu Jonas sakytų, kad pasilsėsiu? Būtų šiaip įdomu, aš nesakau, kad tai būtų gerai ir džiaugtumėmės. Bet galėtų būti ir gerai, ne? Taip pat, dėl to sakau, būtų įdomu pažiūrėti, kaip atrodo Domanto Sabonio rinktinė.
Aš dabar žiūriu į rinktinę sudėtį, tai manau, kad 9 žaidėjai, jeigu tik jie išlaiko panašią formą, kas yra visai realu, ir jeigu netisako, tai manau, kad liks. Iš esmės yra 3 vietos, kurios ir šiemet buvo užkimštos žaidėjais, kurie iš esmės buvo paimti dėl to, nes tiesiog kiti turbūt atsisakė, galima taip sakyti. Tai Jakodas, Žemaitis, Žukauskas, manau, kurie irgi, manau, kad turi šansų kitais metais būti rinktinėje. Per metus. Bet pagrindas yra labai aiškus ir bent jau, na, nežinau, gal nebūtinai 9, bet kokie 7 žaidėjus iš jų tikrai matysim ir nebent, sakau, atsisakymą ar traumas prasidės. Ir per metus, nu, neužauks kažkas taiga iš U20 ten, tarkim, rinktinės. Štavičius neturėtų gal antiek. Arba, nu, Matas Buzelis labai intriguoja, bet... Dovydas Gedraitis gal galėtų būti miksė kažkur. Gal, bet vėl mes kalbam apie tai, kad jis užimtų galbūt Kristupo Žemaičio vietą. Taip, viena iš 3 vietų greičiausiai. Tai ką, buvo malonus jums praleis laiką Kiolne ir Berlyne. Kiolne. Susikipkim už rankų gal paskutinį kartą. Nes mes taip pas laiką planavom. Už Lietuvos rinktinę. Tai jūs dar tęsit šitą šou, pamatysit toks, šiaip tai gerą daug krepšinę laukia, tai man biškai gaila išvykti yra jau. Mes iš tikrųjų iki paskutinio eisim su Marium. Marysim. O tu tai nusimuilini. Aš tai, man atrodo, esam rimkum, dar pakepsiu šitą laidėlį. Tai. Bet ką, buvo smagu. Ačiū, kad jūs žiūrėjot, ačiū, kad buvot. Linkim pergalio ateityje. Tai buvo iki paskutinio. 15 minučių laida. Viso. Iki. Iki. Bet safe. Pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.